Sveiki, labas rytas, labas vakaras, labas naktis, nežinau kur esat, nežinau kur mūsų klausot, bet su jumis 15 jubiliejinį kartą sveikinasi laida Responas iš Vainiaus namų šį kartą. Vainius dėja nepasiūlė mums nei arbatos, nei kavos, nei sausainių. Dėl to jis yra suirzę, nepavalgę, labai... Pikti pats matysit, kas bus toliau. Jo, tai šalia mane sėdi Vainius. Sveiki. Ir kaip visada Jurgis. Labas. Ir šiandien tokia ypatinga laida, ne tik dėl to gal, kad 15, bet kažkaip žvaigždės gerai susidėjo mums šiandien. Ir jau ilgai planavom pašnekėti apie žaidimą, kurį visi žaidžiam, visi mėgstam. Galbūt ne tokį naują ar kažkokį aktualų duotojų momentų, bet tikrai įdomu. Ir šią savaitę netikėtai patikrinau ir sužinojau, kad tam žaidimui sueina 25 metai. Tai tokia simbolinė proga galbūt irgi apie jį pašnekėti. Tai va, tai tas žaidimas yra Civilization. Norėjau su jumis draugai šiek tiek aptart, kas čia per daiktas, ką jis mums reiškia, kaip mes jį žaidžiam ir suprantam. Ir po to galbūt prieiti prie vieno video filmuko YouTube, kurį irgi visi kartu pažiūrėjom ir turim šiek tiek skirtingas nuomonės apie jį. Šiek tiek. Truputį. Vos, vos. Gerai, tai galbūt istorijos kažkokios šiek tiek pateikti, galbūt ne pačio žaidimo, kurį, sakėm, prieš 25 metus sukūrė Sid Meier'is, kurio vardas iki šiol puikuojasi ant kiekvieno įrašo ir nors jis kiek žinau, net nelabai jau ir prisideda prie žaidimo kūrimo. Bet galbūt apie mūsų pačių istoriją su tuo žaidimu. Kaip mes su juo susidūrėm ir kokią vietą jis užima mūsų formavimėsi kaip žmonių žaidžiančių žaidimus. Jurgi, gal tu pradėk? Pirmą kartą susidūriau su žaidimu, man atrodo, trečia dalim. Civilization 3. Ir jeigu atmintis manęs nenuvils, tai... Pirmi bandymai žaisti buvo katastrofiški, dramatizuojant, šiek tiek dramatinio elemento pridedant, nes nieko nesupratau, ką daryti, tiesiog buvau vaikas, man atrodo, dar tada ir palyginus su kokiu real-time strategy, realaus laiko strategija, tai atrodė nykus, nuobodus, niūrus žaidimas, kuriame yra daug statistinių duomenų ir tai yra sunku suprasti, nežinau, žaidimas skirtas, nežinau kam, kokiam nors matematikam galbūt, ar dar kažkam. Bet ilgai netruko, kol, aišku, pertrauka buvo jis, aš jo tikrai nežaidžiau po pirmo bandymo, bet po to supratau, kad ten visai įdomių dalykų yra. Ir pradėjau žaisti. Aš nuo pat pradžių, nuo trečios dalies, jei gerai prisimenu, žaidžiau kelių žaidėjų režimą, multiplayer režimą su savo draugu, ypatingai vienu, Justinu. Po to gal linkėjimus galėjom. Linkėjimai Justinai tau. Jis tikrai žinom, žmogus intis, kur klausom su podcast. Ir... Mes iš esmės jam darom tą laidą. Praktiškai individualiai, taip. Tai va, ir buvo labai įdomu. Ir tada nuo to laiko jau kiekvieną dalį laukdavom, žaisdavom papildymų. Tai buvo ketvirta dalis, peros ten porą papildymų buvo. Ir dabar neseniai... Penkta dalis, nu kiek jau nesiniai, metus, daugiau gal truputį. Daugiau, kas daugiau? Trys. Jau naujausias papildymas, koks metus. Tai va, visą laiką prie jo grįžtu, visą laiką šitas žaidimas man sudomina, kai atsiranda nauja jo dalis. Visą laiką nenuvilia. Nors atsiranda kažkas naujo, aš dažniausiai esu toj stovykloj, kuri nemėgsta naujovių tokiose franšizėse, bet ganėtinai greitai prisitaikau ir gal net kažkas įdomaus man ten pasirodo. Tarp kitko panašiai ir Heroes of Might and Magic būna serijoje. Nesi atsirenda. Tas puristas, kuris sako trečia dalis arba nieko. Aš esu puristas ir tada kiekvieną kartą juo labai greitai apleidžiu savo pozicijas, nes mane sudomina tas naujas žaidimas. Tai va, nežinau, gal Vainiau, koks tavo santykis su žaidimu, po to gal papasakosiu kokių trumpesnių įdomių istorijų iš savo patirties. Mano, dėjom, atrodo, trečią dalį taip ir būsiu praleidęs. Pradėjau tai gal nuo ketvirtos, atsimenu. Ketvirta ir jau gal ir susikabinau nuo pat pirmų, dar su mokyklai buvau. Nuo pirmų su... Dabar gal net
išperkti šiandien gal yra mano vienas mėgstamiausių žaidimų visų laikų. Ypač pastaruoju metu, kai aš atradau multiplayerį, gal tik prieš kokį pusmetį, buvau užsikabinęs truputį. Dabar grįžau prie vėl pagrindų, pasidžiaugsiu, va, vakar perėjau ant dietį lygį laimėjau. Mhm. Tai grįžau ir tikrai vėl užkabino. Tai... Nežiūrėjai, kiek valandų turi suinvestavęs į penktą dalį. Na, gerai, reikia aš tikriausiai prisipažinti kitos versijos, kadangi buvo nestyminės. Tai dabar gal tik 300 valandų. Tik 300? Jo, prie paskutinio, kai atsinčiau prieš... Kada čia per Kalėdas praeitas? Metai, tai čia žodžiu nieko nėra. Tai... Tai va, ir dabar vėl gavau tą susižavėjimą ir... Mhm. Jo, tikrai žodžiu... Yra tavo kažkokios preferencijos, kaip tu žaidi Civilization? Kad ten... Būtinai turi užkariauti visus, arba būtinai žaidi už prancūzus ir daugiau. Tai va, dabar daviau savo iššūkį, pažiūrėjau, kokie yra achievementai įmanomi, turiu gal tik 30, sakau, noriu turėti bent jau 80. Dabar žaidžiu už visais, visų įmanomų žemėlapių, įvairias technologijas, visų, kur net negal nevyščiau. Anksčiau turėdau, visada sėdau ramiai, gražiai, nemėgdau kariauti ir technologijos laimėtų, visada stengdavus. Bet skristi kosmosą. Taip, bet mane tas internetų žaidimas sugadino, aišku. Mm-hmm. Tada atsirado tas noras laimėti ir noras laimėti kuo anksčiau, kuo greičiau, nes turime žaisti single player, multiplayer, visiškai skirtingi žaidimai atrodo. Mm-hmm. Kita klaidelė ten tam multiplayer yra svarbi. Ir plius, kai žmonės dar nukrenta, dažniausiai po 2 valandų ir metą žaidimą, tai kas buvo, kas laiminėjo, tas ir laimė. Mm-hmm. Tai pakeitė tą visą požiūrį. Bet man patinka to, kad būtent tas toks žaidimas, kur gali krapštytis, man tas įdomiausia. Technologinis medis, gali paskaityti, pažiūrėti kas kodėl, susigalvo strategiją, paėti, nėra to su didžiulio skubėjimo, nes RTS man dažniausiai nelabai. Medituoji žaisdama, žodžiu. Taip, taip. Tai va, tai dabar turiu poros kuo iššūkių, bandyžiuosi kaip seksis, perėti kuo daugiau visko. Nes naujų dalykų buvo visiškai, pavyzdžiui, vakar tik žinojau, kad jeigu exploration tą visą medį praeini, tą kultūrinį, tos paslėptos atsiranda artefaktai ant žemėlapio, kurių nebūna, kuris gali iškasti tie archeologai. Man buvo vakar tik naujienų. Kurie būna tose vietose, kur tu mušėsi su barbarais prieš daug ėjimų. Bet arba kiti žaidėjai mušėsi. Arba kiti žaidėjai mušėsi. Ne mano žemėlapio. Tai man buvo pažiūrėjau naujieną vakar, tik žinojau, kad galima rasti artefaktų dar tiek pat žemėlapį, kiek buvo. Man buvo bandžiau laimėti vakar su ta kultūrinė pergalė, tai visus prikišau, kai galėjau ir porą neteko atiduoti ir palikti. Tai pačius geriausios muziejus. Ten atsiranda, kur kovėsi su barbarais? Jo, būtent tose tailuose. O tu tau neteko matyti? Aš žinau, kad kažko turėjau bendro su artefaktais, juos kasdavau. Taip, bet yra paslėpti, kur net nematai, nekis žiniai nemato. Ir juos girdėjau, bet šitą naujieną, šviežieną, kad jie atsiranda ten, kur kovėsi su barbarais, tai geras. O tavo simai, koks santykis su civilizacija? Aš irgi, kaip tu, turėjau kompaktą, prisipažinsiu, visiškai piratinį, smarkiai iš Univermago kažkokio sklepuko pirktą su Civilization 3. Ir visiškai nuo jo atsimušiau, atšokau. Tuo metu žaisdavau visokius ėjimų žaidimus ir heroesus ir panašius dalykus, bet nežinau, Civilizationas man kažkaip neprilipo. Niekaip nesuprasdavau, kodėl mane triuškina kompiuteris ant easy difficulty, nes aš turiu miestą ir ten net kažką pastatau ir kareivuką turi, tas kareivukas paima ir pražūna. Tai jeigu gerai atsimenu, tas žaidimas berods net buvo rusų kalba lokalizuotas, kas dar labiau apsunkino iš viso bet kokį suvokimą, kas ten vyksta ir bet kokius tooltipsus. Bet aš apie tą žaidimą žinojau taip iš foninių pasakojimų aplinkinių žmonių, kurie perlaužė tą barjerą ir klaidų ir bandymų metodų sugebėjo susitvarkyti. Aš turbūt net ir buvau atidavęs kažkam tą žaidimą. Tai rimtai pradėjau žaisti Civilizationą nuo ketvirtos dalies irgi kaip Vainius. Ir pradėjau tai daryti universitete iš tikrųjų. Ir žaisdavau, kaip bebūtų keista, kooperatyviai. Turėjau vieną kambarioką, kuris turėjo kompaktą, kuris lyg ir jam buvo atrodė per sudėtingas žaidimas, man lyg ir strategijos patinka, bet mes tokie va du naujokėliai susėsdavom vakarais prie laptopo ir kurdavom savo strategijas ir pasakodavom vienas kitam kažkokias istorijas. Net neatsimenu, už ką mes žaisdavom, už kurią civilizaciją, bet visas tas toks Civilizationas man susijuojasi su būtent tom istorijom, kuris žaidėjas prideda ant viršaus to, ką leidžia žaidimas. Ten
galbūt tas kareivėlis, kuris vaikšto po žemėlapį ir tampa ten iš primityvaus lankininko, vėliau tampa muškietininku, po to ten kokiu nors kareiviu pirmo pasaulinio karo laikų. Jisai kažkokios labai daug istorijos pačiam žaidime neturi, bet mes jam sugalvodavom, kad ten kažkoks yra galbūt būrys, kurie ten turi savo tradiciją kažkokią, kad jiem reikia būtinai ten kažkur nueiti prieš einant į mūšį. Nu, žodžiu, tokių labai atsipalaidavę žaisdavom iš tikrųjų ir net nežinau, ar mes užbaigdavom tos žaidimus, kuriuos pradėdavom. Dažniausiai kažkur ties 20 amžių viskas ir nugrimzdavo į tokią apatiją visišką. Bet vėliau tą žaidimą toliau žaisdavau jau pats savarankiškai, vienas be pagalbos ir be visų istorijų ir jo, ir pajutau tą kablį ir supratau, ką reiškia tas one more turn, kai tau reikia vieną dar dalyką padaryti žaidime ir... Tai prie to, kaip grįžtum šito pasimo, kai šitas posakis atsirado, kalbant apie cikliškį? Jo. Tas rinomų. Jo, nu, aš nežinau, ar... Nežinau, ar jis tinka tik Civilizationui, turbūt jisai gal tinka ir kitiem žaidimams su įėjimais, bet Civilizationas tai puikiai įkūnė. Tai va, ir nu, vėliau penkta dalis, kuri mano manimu yra geriausia ir tobuliausia. Tai aš noriu klausyti, tai trečia tikrai geriausia ar ne? Visi šneka, kad trečia buvo geriausia. Kodėl? Kad trečia buvo geriausia? Nežinau, galbūt... Tai šiaip, bent jau žiūrint pagal žaidimo istoriją yra... Ta dalis, kuri nėra priskiriama prie tų didžiųjų penkių dalių ir kuri yra be galo gerai kritiškai vertinama iki šios dienos, buvo Alpha Centauri, kuris taip. Išėjo po antro Civilizationo ir Civilizationas trečias šiaip buvo kuriamas, kiek aš esu domėjęsis tiesiai ant Alpha Centauri kodo, tiesiog buvo išimamos dalys kodo ir įdedama kažkas kita, vienas praeitas pakeičiamas kitu, bet realiai tai trečioji dalis buvo ant tų ant grūvėsių Alpha Centauri programuojamas ir kūriamas. Tai galbūt dėl to yra tokia Alpha Centauri kvapelis pasklytis nuo tos Civilizationą trečio ir dėl to jis yra taip gerai vertinamas, bet mano manimu penkta dalis, kuri įvedė tą vienas stylas, vienas unitas taisyklė padarė be galo teisingą žingsnį į priekį ir... Tam ketvirtam ir jos, kai sėdo minę žmogų, kur mes pas šaudo, tarkim. Jo, jos... Vienas, kitas ir kažkokia... Tai buvo visose Civilization dalyse iki ketvirtos ir vat pagaliau buvo ryštasi turbūt išimti šitą žaidimo dalį tokią, kuri atrodė, kad nebeišimama. Čia buvo vienas iš pakeitimų, kuriuos man pristatė minėtas kolega, kai pasakė, kad išeina nauja civilizacijos dalis, kad pasirodys nauja civilizacijos dalis. Ir iškart man kilo mintis, kad tada kitaip turėtų vykti mūšiai. Nes tu turbūt daugiau turi planuoti, kur paskleisti savo karius ir labiau atsižvelgti į tą supančią aplinką. Nebegali visų į vieną laukelį suvesti. Ypač tai svarbu būna, kai miestą kažkokį puolį. Ir jeigu jis turi vienoj pusėj kalnus didelius, tai tu iš vis negali pro ten prieiti ir pasidaro kur nors sausakimša vieta, kur tu negali iškart apsupti jo su ten devyniais laukeliais pilnais karių. Tai turbūt geras elementas, kiek aš savo paviršutiniškų žvilgsnių galiu pasakyti. Ja. Nu ir aišku, buvo dar perėjimas nuo kvadratėlių prie heksagonų. Teisingai. Čia irgi viena iš dramatiškiausių naujienų man buvo. Žinot, kaip skamba, klausim iš šalies, yra žaidimų serija, kur didžiausias pakeitimas kvadratėlių forma ir kad žmonės stovi langelės. Ir čia visi, kokia inovacija, kaip pakeitė visą žaidimą esmenį. Neskamba keistai, jeigu šiaip sakai, ta žanų ir visą kitą. Čia yra, wow, genijai, susirinko žmonės, ne? Ne, čia gal greičiau ne genijai ir kad susirinko žmonės, tai yra šitą pasako šiaip apie žaidimų industriją ir tokias didelės žaidimų serijas kaip Civilizationas, kuris, kiek žinau, penktas Civilizationas ir buvo pats sėkmingiausias iš visų ir ten pardavimai dešimtimis milijonų, bet tai, kad tu turi tam tikrą bagažą, tam tikrą
priešistorę to žaidimo, tam tikrą jau žmonių grupę, kurie žino, kas yra Civilization, kaip veikia Civilization, ir jie yra susipažinę ir turi va tokias va istorijas, kaip kad mes dabar pasakojamės, tai daryti kažkokius pakeitimus žaidime yra toksai labai drasus žingsnis. Galbūt. O mes papasakom projektus ar Civilization žmonėm, kurie nežino šitą žaidimą? Oi. Aš manau, žmonės, kurie nežino, kas yra Civilizationas, jiems šitas laida bus neypatingai įdomi. Aš siūlau jums nueiti ir pažaisti. Yra beje open source'inis nemokamas Civilizationas, vadinasi Free Civ, kurį jau kokie 20 metų turbūt entuziastai vis dar naujina. Jo, jisai yra negražus ir netoks pasistumėjęs galbūt į priekį kaip Civilization 5, bet jis nemokamas yra. Jį gali parsisiųsti už 0 centų ir žaisti bet kur, bet kada, bet kokio device'o turbūt jau šiais laikais. Tai va. Tai kalbant apie tą žaidimų mechanikos svarbą, žaidimui, viskam žaidėjo patirčiai, turbūt ir galim pradėti kalbėti apie matytą filmuką, kurį mums pristatys Vainius. Vainius? Vainius? Bendrom jėgom pristatys. Bendrom jėgom. Iš to, kas čia per filmukas? Ir kodėl jis sukėlė mūsų reakciją. Tik jau net verta apie tai išnekėti. Kuriai paskyrėm dalį laidos didžiąją. Tai filmukas yra Errant Signal YouTube kanalo, skirtas Civilization žaidimui būtent. Civilization 5 žaidimui apžiūrėti. Taip, visai turbūt visas dalis taip peržvelgia šiek tiek ir iš istorinės pusės. Taip. Bet jo, turbūt pagrindas jo yra Civilization 5. Taip. Ir šiame filmuke išsakytos mintis ir sulaukia mūsų diskusijų. Bendrai, beje, paklausykit patį video. Jo, mes įdėsim į nuorodą. Aprašymą, nuorodą, žemiau. Trumpai čia užsimama civilizacijos žaidimo analizė. Ir gal net tą, kaip sakyti, ideologinę ar politinę, bandoma kapstyti, ką tos taisyklės ar mechanikos viduje veikia ir tematika kaip susiję, ir sakoma tam tikri teiginiai, tarkim, kad civilizacija, čia yra kažkas nacionalizmas simuliatorius, ne? Aš galiu pacituoti angliškai. Pacituok visus teiginius. Civilization, it's an ode to nationalism. Ode to nationalism. Ode. Taip, ode nacionalizmui. Kas šiaip toks jau gan grandiozinis teiginys. Grandiozinis. Kažką pavadinti odę nacionalizmui ir, taip, nežinau, taip. Šių laikų visuomeniai turbūt nėra teigiamas komplimentas. Taip, na ir tada einam prie pavyzdžius, kad sako, odę nacionalizmui, nes žaidi už tautą nuo pat pradžių, jinai vystosi, tarkim, žmonės pasitai keičiasi visą kitą, bet lieka ta tauta, kuris suprantama, kaip net buvusi nuo pat ten to akmens amžiaus, kai prasidėjo, tarkim, atsiranda graikai, tai buvo tie patys graikai, iki šių dienų keliauja ir tarkim. Ir tada jisai vėl mini, kad nėra jokių, tarkim, skirtumų, tarkim, graikų miesto pirmas Atenai, makedonietis bejo graikų vadovas, antras miestas Sparta, kurie pykosi vos ne visą žinomą istoriją, tik tai, kad vėliau susijungia į bendrą valstybę. Ir va tokie panašų pavyzdžiai, kad yra labiau pasima tas 19 amžiaus nacionalizmo supratimas ir pristatomas tą istoriją užmetamas ant jo, kas tampa, tarkim, žaidimo esmė. Nu ir tokie panašus punktai, gal net galima prie kritinių punktų, tu esi sužymėjęs daugiau, Simonai, pasakyti, kurie tau reikia. Jo. Bet išvardinti, po to pasakysim, kodėl to jo kliuvo. Ar galima dar, taip, kalbant apie Errant Signalo video, taip, dabar kilo tokia mintis, kad žiūrovam būtų paprasčiau suprasti, kur šuo pakastas, jeigu jie nenorės žiūrėti video. Ar jūs sutiktumėte su teiginiu, kad iš esmės, kuo jis užsima, yra civilizacijos žaidimo dekonstrukcija? Jeigu dar 15 skirsi pačiam terminui, gal jo, per tam tikrą požiūrį, per tam tikrą prizmę iš vienos pusės prieina. Analizė? Iš ideologinės, politinės pusės. Man norėjosi sakyti, kad jis užsiima kritiką, žaidimo kritiką, bet tai nėra visiškai tai, nes kritika būna tarsi, galima kritikuoti filmą ir kalbėti apie jo, nežinau, meninės savybės, arba ar jis geras ar blogas, bet Errant Signalas tarsi pagrindinį akcentą skiria tam tokiam labiau dekonstrukciniam elementui, kad parodyti, kaip žaidimas yra iš vis, kuo jis remiasi ir kokiais dėsniais ar prielaidomis. Tai ne tiek žaidimo kaip žaidimo kitų žaidimų kontekste kritika, kiek žaidimo kaip kažkokio reiškinio pasakančio šitą apie mus kritika arba dekonstrukcija.
Tai pereinant prie tų konkrečių jo, tavo konkrečių tezių, ką tu išskyrėjai iš šio filmuko. Aš iš tikrųjų prieš šitą laidą mes susirašinėjom, bandydami savo patys apsibrėžti, apie ką mes kalbėsim ir apie ką mes diskutuosim ir dėl ko mes tarpusavį nesutinkam, bent jau aš suvain. Nežinau, ar mums tai visiškai pavyko, nors prirašyta buvo daug, galbūt net ir nepavyko distiliuoti to esminio momento, su kuriuo mes nesutinkam, bet aš galbūt nebeperpasakonėsiu, ką mes susirašinėjom ir kokius punktus aš išskyriau. Aš norėjau įvardinti du dalykus, dėl ko galbūt man šitas video paliko šiokį tokį blogą prieskonį burnoj. Tai visų pirma, norėjau pasakyti, kad iš esmės su tokiu požiūriu bendrai į žaidimą Civilization, kad tai yra kažkiek žaidimas kaip kūrėjų kūrybos vaisius, kuris yra įtakotas, kuriam darė įtaką kažkokie politiniai, ideologiniai įsitikinimai, ta aplinka, kurioje gyveno kūrėjai ar kurioje žaidžia žaidėjai. Tai aš su tuo sutinku ir čia nelabai yra apie ką turbūt ir kalbėti, kad kūrėjas yra įtakojamas savo aplinkos. Nu, čia toks kaip ir akivaizdus dalykas, kurį užginčyti kažkaip labai sunku, nebent jau galvoji, kad kūrėjų įkvėpimas ateina iš kažkur aukščiau ir iš dieviškos kažkokios energijos, bet čia ne viduramžiai turbūt ir su visu ko to aš sutinku. Man galbūt labiausiai užkliuvo būtent tie pavyzdžiai ir tie būdai parodyti, kur slepiasi štai tokia vat žinutė žaidimo, kurią jisai komunikuoja sąmoningai arba nesąmoningai, užslėptai arba ne. Tai pirmas iš tų dalykų yra turbūt pasakyčiau taip, lindimas į žaidimo mechanikos niuansus. Buvo įvardėjami tokie dalykai, kaip kad, pavyzdžiui, ką kalbėjo Vainius, tu žaidi už valstybę, tu žaidi už kažkokį nepajudinamą darinį, kuris eina nuo akmens amžiaus iki kosmoso amžiaus, kuris yra visą laiką taip pat surėdytas, taip pat valdomas, taip pat kontroliuojamas ir kažkoks nekintamas. Ir tai yra, buvo įvardėjama pačiam video kaip tautinė valstybė, nors turbūt tautinė valstybė vien tik iš pavadinimo ir atsiranda, nes bent jau tas būdas, kaip žaidėjas valdo savo tą imperiją žaidime, neturi nieko bendro su realiu pasauliu ar kažkokiu konkrečiu istoriniu laikotarpiu. Tai ir taip pat buvo minima pergalės ir pralaimėjimai žaidime, kad vat šios valstybės, jom yra konkrečiai iškelti tikslai ir jos laimi ir jos būna pirmoj vietoj arba jos būna pralaimėjusios, jos nepasiekia to tikslo, kuomet kažkuri kita žaidėjas, kitas derinys tas žaidime laimėjo, buvo geresnis ir žodžiu, tai yra lyg parodymas mūsų įsivaizdavimo, kad viena valstybė yra viršesnė už kitas, jeigu ji pasiekia kažkokių tikslų ar kažkokių pasiekimų ar karinių ar politinių ar taip toliau. Tai yra vienas iš tų dalykų, kurie man užkliuvo. Kitas dalykas šiek tiek buvo tai, kaip Aaron Signal savo video labai drąsiai ir lengvų rankos mostų sumeta labai skirtingus žaidimus į vieną katilą. Tai kaip pavyzdžiai, kaip būtų galima kitaip padaryti tą žaidimą, buvo minimi Crusader Kings, kuris irgi iš esmės yra strateginis, politinis žaidimas apie valstybės, apie konkretų istorinį laikotarpį, ir buvo vardinami pavyzdžiai iš jo kaip teisingai, kaip turintis galbūt mažiau tų ideologinių potekščių arba turintis kažkokias kitokias ideologinės potekstės,
Ir taip pat buvo minimi Simsai kaip pavyzdys žaidimo, kur nėra pergalės sąlygų, kur žaidėjas tiesiog žaidžia ir jo veikėjai arba pasiekia kažkokį tikslą, arba nepasiekia, ir, bet viskas būna gerai, niekas nebūna laimėtojas, niekas nepralaimėtojas, visi gyvena draugiškai, kaip sakė Katinas Leopoldas. Tai va, tai čia būtų galbūt tokie du pagrindiniai mano priekaištai tam video. Čia dar kartą, Kotlendai mechanikas. Mhm. Antras, kad visus žaidimus sumeta į vieną kategoriją, kurią galima tarpusavį lengvai lyginti. Mhm. Vainius įtemptai rašo ir ruošiasi savo kontrargumentams. Tai aš tiesiog noriu, kad mes galiausiai ir suprasim, ką kalbam. Sakyti, tai mano, būtent, pagrindiniai teiginiai yra šiek tiek, ginant gal net kažkai, ką jis pasako, bet būda taip, ar sumarima taip interpretuoti žaidimus. Jeigu sakom, kad yra skirtingos medijos skirtingom savybėm, ir žaidimai be abejo turi tokias unikalias savybės, kaip, tarkim, būtent mechanika, pergalės sąlygos, visa kita. Tai mano mintis, kad kiekvienam tam lygmenyje irgi galim rasti kažko. Kaip sutikim, kad galima žaidimo, tarkim, gerai, tą vizualinę pusę analizuoti. Nesakom, žiūrėkit, tam tikra istorinė asmenybė apsirengusi taip arba kitaip, ir tai gali būti istorinė klaida. Sakom, tai yra paprastas turinio vertinimas, ar ne? Ir galima žiūrėti serialų, žiūrėkit, kokie rūbai netikslingi sakyti, ar sakyti, ką čia rodo. Tai va, tai sakau, kai lendam į žaidimus, atsiranda papildomų dalykai, kuriuos galima nagrinėti mum. Tai būtent yra mechanikos, taisyklės pasirinkimas. Pats ne tai, kad yra dvi ir daugiau konkuruojančių pusių, kurios laim ir nėl. Tai, manau, yra žaidimų savybės, kurias bent jau galima lysti bandant nagrinėti. Kokios konkrečios išvados čia jau galima. Ta, bet viena mano mintis yra, kad nagrinės galima lysti mechaniką. Kartu, kai lendam į mechaniką, kalbam žaidimus apskritai, galima jas jau sumesti vieną katilą. Ir taip yra jų skirtumų, visą kitą sprendimai priimti, nes toks žanras ir net kitaip gal nereikia dalykai, bet kadangi yra visi žaidimai, galima apie jūs bendrai kalbėti. Ir apie žaidimų mediją apskritai. Nu, tai sunku yra prieštarauti teiginiui, kuris yra, mes galime apie tai kalbėti. Taip, aš galima kalbėti. Labai noriu sutikti, kad mes galime taip kalbėti, nes jeigu negalėtume kalbėti, mes laidos nedarytume. Taip, ir galim kalbėti būtent, kaip daro Ernst Singl savo video. Galima lysti ir rasti tam tikrus motyvus ar net visuomenės dalykus, net tokios prasus dalykuose kaip taisyklės ar pergalės sąlygos ar iš viso pergalės sąlygos buvimas. Ir aš tokią interpretaciją visai paremčiau, galima. Gerai, aš turiu tavo klausimą, ar būna kūriniuose, nekalbant apie žaidimus, bendrai dailė, literatūra, kinas, ar būna kūriniuose dalykų, kurie nėra ideologiški, kurie nėra kažkokie dalykai, kurie yra kaip ir kuriuos mes paliečiam analizuodami kūrinius, bet jie nėra ideologizuoti ar kažkaip politizuoti ar kažkokią žinutę turi. Nežinau, kaip linkęs susakyti, sakyčiau, gal nėra. Nėra. Gal viskas jau automatiškai ideologizuota ir politizuota. Pavyzdžiui, kompozicija. Tai, noriu pasakyti, kad niekas nėra, kaip sakyti, neutralu. O neutralu yra kažkoks vertinimas, kuris tam tikrą prasme turi tam tikrą prielaidą. Kūrinė nieko nėra neutralu. Man rodos, mes čia ir randam tą vietą, kur mes tarpusavį nesutinkam. Tai labai nuostabu, kad pavyzdžiui, kompozicija dailiai. Tai, kad dailininkas laikosi kompozicijos kažkokių taisyklių. Ir kad jos aplamai egzistuoja toks dalykas, kaip kompozicijos kažkokie principai. Tai yra, turi kažkokią potekstę, ar tai yra ideologizuota, politizuota? Be abejo. Kaip tai yra? Čia net galim surišti, jeigu norim, prie visos žaidimo apie civilizaciją. Trumpai, dar čia bus visai išvada, kad, tarkim, šios civilizacijos vertimo yra keli būdai. Ne? Viena, tarkim, ir santykis su kultūra. Viena, matoma priešpriešą. Sakom, kultūra, žiūrėk, tai yra laisvas, toks liaudiškas buvimas, visa kita. Po to ant to užauga civilizacija, kaip sustabarėjimas, taisyklės, aiškus, principai ir racionalumas. Tai kiti, būtent matyti su tam tikrų taisyklių valdyme ir tų proporcijų visą kitą, gali matyti tam tikrą, galim sakyti, sakau, racionalumą, tą vidinį pagrindą ar taisyklių buvimą visą kitą, kas jau yra tam tikrą pasmenį idealizuota. Bet tu nemanai, kad pavyzdžiui tokie esminiai principai žmogiškoje raiškoje ateina ne iš kažkokių žmonių tarpusavio taisyklių ir kultūrinių skirtumų, o tiesiog iš to, kaip žmonės mato vaizdą, kaip jie priima informaciją.
kaip kas yra estetiška, kas yra neestetiška. Čia skaičiai, tas yra psichologinis paaiškinimas, aukšto taisyklės, kur mums gražu, nes tas vienas trešdario taisyklė, vizualiai atrodo gražiau, ne? Taip. Bet iš dalies taip, bet kitas yra, kaip aiškinimas, netgi sakau, kaip, sako, žiūrėkit, o kriauklytė, kurios idealiai įsidalinusi tą aukso pjūvį. Iš tikrųjų, kai mes žiūrime gamtą ir naizom, taip nebūna. Visi yra nukrypimai. Tas pasakymas aukso pjūvis jau yra abstrahavimas visko ir paduodant tam tikrą taisyklę, kas jau yra mąstymo dalis ir pasiūlytas dalykas. Tai nėra, taip, tai atsiranda nagrinėjant mūsų patirtį ir žmonių psichologiją visą kitą ir išvedama bendra taisyklė. Bet jinai išvedama jau racionaliai ir jinai nuima tuos atvejus, kurių tinkamos. Tai yra procesas, kuris, sakyčiau, realizuotas pats savaime. Bet tai... Apibendrinti su žmonės, sakyti, jiems bendra psichologija, visą kitą, tai jau yra ideologizuotas teiginys. Nu, bet tie žmonės turi kažkokių bendrumų. Tu negali sakyti, kad visi žmonės yra skirtingi ir kiekvienas iš mūsų turi skirtingą, nežinau, kompozicijos matymą ir dėl to mes negalim įvesti kažkokių teiginys. Tai jau teiginys, kuris ir tam tikras prielas turi. Aš gal, nebūtinai, aš tai manau, bet galima pozicija, kad taip visi skirtingi, kodėlgi ne. Sakau, tai galimos pozicijos jau pasirodo, kad kiekvienam teiginiai yra prielaidos su galimom pozicijom. Okay. Mes esam nagrinėjom. Aš bandysiu dabar neatsakyti tavo, aš bandysiu pasiteisinti, kodėl aš pradėjau kalbėti apie dailę ir kodėl aš bandau kalbėti apie kompoziciją ir kažkokius bendražmogiškus dalykus, kurie priklauso. Visi, kad mechanika yra toks pat dalykas žaidimuose svarbus. Jo, aš, mano teiginys būtų tai, kad tam tikri dalykai žaidimuose yra smagu ir jie veikia ir tai priklauso nuo mūsų kaip žaidžiančių būtybių būdo, kaip mes žaidžiam, iš kur ateina tas žaidimas ir mūsų, nežinau, to galbūt pirmykščio kažkokio ne socialinio, o grinai biologinio ir psichologinio noro žaisti ir priimti žaidimą kažkokiu būdu. Tai, kad žaidime kažkas veikia ir kažkas neveikia, mus jau pradeda statyti į rėmus, kuomet mes kūrėme žaidimą. Mes negalime sukurti žaidimo, kuris bus, nu, kaip pavyzdys, Penn and Teller Desert Bus. Tai nėra geras žaidimas, tai yra, jeigu kas nors nežino, Penn and Teller Desert Bus yra žaidimas, kur tu vairuoji autobusą iš Nevados, Las Vegaso į... Nepasakysiu į kokį miestą, bet žodžiu, žaidimas trunka 8 valandas, tu važiuoji visiškai tiesiu keliu, be jokių dekoracijų ir būna vienas kaktusas pakeliui. Ir tavo autobusas visą laiką biški krypsta į dešinę pusę ir tau reikia pastoviai koreguoti vairą, tu negali, žodžiu, žaidimo palikti važiuoti savo eigą. Tai nėra geras žaidimas, tai yra neįdomus žaidimas. Jis yra populiarus ir žinomas internete kaip pokštas, kaip būdas... parodyti savo atsidavimą, nes jeigu tu jau žaidi tokį nuobodų žaidimą ir tai tu tikrai esi pasiryžęs ir atsidavęs ir tai dažniausiai žmonės daro rinkdami lėšas visokiom labdaros organizacijom ir taip toliau ir panašiai. Ir tai yra objektyviai neįdomų žaidimas ir tai jam yra tam tikros priežastys. Jame nėra kažko, kas mums keltų angliškai excitementą, jame nėra jokios pacingo, visiškai jokios struktūros, visas žaidimas yra visiškai vienodas nuo pradžios iki pabaigos, jame nėra kažkokios progresijos, kad kažkas keičiasi žaidime, mes tampam greitesni, lėtesni, mes geriau vairuojam. Visiškai to nėra ir tai yra tam tikros dalys žaidimuose, kurių mes tiesiog negalim išvengti, nes nu, aišku, mes galim kurti žaidimus, kurie būtų visiškai nuobodus ir tai daro žmonės, bet norėdami sukurti žaidimą, kuris patiktų kitiems žmonėms, mes turim atsižvelgti į tas taisyklės, mes negalim jų visiškai ignoruoti. Ir tai, kad žaidime yra vienas kažkoks darinys, kurį mes kontroliuojame nuo žaidimo pradžios iki žaidimo pabaigos, tai irgi yra vienas iš tų dalykų reikalingų, kad žaidimas būtų įdomus, kad žaidimas būtų prieinamas ir suprantamas žaidėjai. Lygiai taip pat su pergalės sąlygom. Mes prieš laidą kalbėjom, kad galima žaidimą padaryti tokiu, kad niekas nelaimi ir visi gyvena draugiškai. Ir yra tokių žaidimų. Bet toks žaidimas, koks yra daromas Civilization, tas jo modelis varžybų, laimėtojo ir nugalėtojo, jisai tiesiog negali egzistuoti be kažkokių pergalės ir pralaimėjimo sąlygų. Tai aš to sutinku, turiu
Gal mūsų nuomonės nu, tai skiriasi. Sprantu, kad, tarkim, gerai, dvi žaidimo versijos, ne? Ir, tarkim, duodat pas to žmonėm, ir Jay Daly patinka viena versija ir sako, darom taip, nes jiems smagiau. Taip. Tai yra visiškai racionalus sprendimas, darant žaidimus ir jo vadovaujasi. Bet aš sakau, tai, kad tai buvo žmonėms labiausiai patikęs variantas, pigiausias, paprasčiausias ir visa kita, tai nereiškia, kad žaidimas po to nebeturi to žinutės. Tai jeigu mechanika buvo populiariausia kažkokia ir ją galima analizuoti, kai nėra neutrali, tai galutinė žaidimo žinutė nuo to ir galiausiai priklauso. Ir sakom, žmonės tai ir atskleidžia kažką būtent apie žmonės, kurie žaidžia žmonės, kurie ir skūrė. Būtent, kad toks dalykas yra populiaresnis ir netoks, apie būtent socialinius dalykus ir visuomenę. Tai aš sutinku, kad pasirinkimas kuriejų nėra, kad turi savo ideologiją ir dabar darysiu žaidimą nei nuobodų, bet mano ideologiją prastumtų. Ne, pasirinka tai, kas populiariausiai ir geriausiai veikia. Tai sutinku, bet nematau tos problemos vėl grįžtame prie kūrinio analizuojant. Ta galutinė žaidimo žinutė yra visus dalykus ir visus tos dėmenis sudėjus. Nuo ką norėjo judėti, kas populiariau, kas ne, visą tą supakaus, gavom žaidimą kaip civilizationas, kurį analizuojam. Tai nemanau, kad Ernst Haynes sakė, o kuriejai čia norėjo kišti būtent nacionalizmą. Taip, gal tiesiog tai savaime įvyko, bet kai jau taip įvyko, turim žaidimą su tokia žinute, apie kurią galima kalbėti. Kodėl taip įvyko, įdomus klausimas, bet papildomas. Kodėl ir kas. Bet žinutė, jeigu tokia mungavus, išpakavus, žiūrint pabaigoj, tai vienas tokia gali ir būti. Tai, okei. Yra daug žaidimų, kurie yra su pergalės ir pralaimėjimo sąlygomis. Didžioji dalis. Tikriausiai. Didžioji dalis. Nu, yra išimčių tam tikrų ir kai kurios net populiarios, bet tam tikra žaidimų pogrupis turi pergalės ir pralaimėjimo sąlygas. Ar jie visi tokiu būdu turi tą pačią žinutę apie savo tematiką, kokią turi Civilization, turėdamas pergalės ir pralaimėjimo sąlygas? Vien žiūrinti pergalės pralaimėjimo sąlygą kaip žaidimo savybę visų žaidimų, kurie turi, tam tikra žinutė yra, taip. Netgi pavyzdys yra buvęs 20-aisiais, vadinasi Dead Game Movement, berods buvo daug žaidimų kuriejų, bet kalbu apie stalo žaidimus ir šiaip vaikų žaidimų. Sakė, norim kurti žaidimus kitokius, tai buvo 80-aisiais, kur nebūtų būtent varžymas. Tai kurie vaikams žaidimus, kurie visi skambina rankom, visi perina ir nėra laimėtojų ir visą kitą. Ir sako, taip, tai mūsų žaidimai statom prieš šitą varžymosi kultūrą kaip alternatyvą. Tai... Ne. Manau, kad galima. Aš su tavim sutinku. Aš sutinku, tai, kad žaidimai, kurie turi pergalės ir pralaimėjimus, yra kažkokie. Taip. Ir žmonės, kurie jo žaidžia, irgi yra tam kažkokie jų grupė. Bet ar labai jau taip apibendrinant? Apibendrinimą, kurį pritaiko Civilizationui, aš jo, gal grinai tokio ne. Taip, žaidimai, kurie varžas yra tam tikri, ne? Ar tai visas žaidimai, kur varžymas yra nacionalistiniai? Ne. Ne, bet prasme, ar visi žaidimai, kur kažkas laimi ir pralaimi, turi kažkokį vertinimą to, kas varžysi tarpusavį? Iš dalies, plus yra laimėjo pralaimėjimo sąlygos. Ne pralaimi, nes skirtingas veiksmas pralaimi. Civilization'e turime laimi būtent užkariavęs, kai tavo kultūra nustelbė kitą, kaip ir buvo rinsami pavyzdžiai, bet ne pavyzdžiui, skūrės gerovės valstybė, kur gali laimę, ką žinau, 100 ir visi sotus ir laimingi, kodėl nelaimė skūrės tokią civilizaciją. Tai būtent, kad žaidimas taip, turbūt pergalės sąlygos, jos yra tam tikros ir pasirinkos tam tikros. Ar tai, kad Civilization'ą galima žaisti išjungus visas pergalės sąlygas, keičia kažkiek vertinimą žaidimo ar ne? Ta dekonstrukcija. Taip. Nes pergalės sąlygų yra tas dalykas, kurį mes vertinam. Bet tai tu gali žaisti Civilization'ą nenaudodamas pergalės? Gali. Ir tada kaip tu gali vertinti vienodai tą patį žaidimą, jeigu tu jį gali žaisti ir taip ir taip? Tai kai skirtingai žaidžiu, skirtingai ir vertina. Bet tai žaidimas tai tas pats, ne? Žaidimas nieko nesiskiria. Tai tu ar vertini žmogų, kuris žaidžia žaidimą, ar tu vertini patį žaidimą kaip kažkokį atskirą tekstą? Palauk, tai žaidimas, kurio sąlygos pergalės skiriasi, tai skirtingi žaidimai? Ne, tai tas pats žaidimas. Tu vieną checkboxą išjungi ant žaidimo. Nu, bet tai žaidimą ir sudaro jo mechaniką ir sąlygos. Jo mechaniką tu gali išjungti pergalės sąlygą. Tai pasikeistų? Tai nepasikeistų, jisai vis dar tas pats, mes vis dar apie tą patį žaidimą šnekam. Taip, bet aptarinėjom versijas, kurias analizuojam, tai kai tu žaidžiu tom pergalės sąlygom, kokia žinutė iš tų gauni. Kai išjungi pergalės sąlygą, žaidi tą patį žaidimą, kitų žinutė gauni. Okei, okay, Jurgi, įnešk pas mūsų. Jurgis Rykos spektaklis, tai po to labai juokiasi iš mūsų. Aš galiu įnešti aiškumą, bet aš nenoriu nutraukti jūsų diskusijos, nes jūs pasiekėt labai svarbų tašką ir čia yra
Tai pasakykime. Gal, nežinau, gal net filosofinė problema ir apskritai jūsų nesutarimo problema. Vainius iš tikrųjų sako, kad išjungus pergalės sąlygos tą matmenį, tai taps absoliučiai kitų žaidimų. Jis taip teigia. Tu teigi, kad ne, kad tai netaps, tai bus tas pats žaidimas, identiškas, tam, kuris buvo tik su viena išimtimi išjungta sąlyga. Tai ką Vainius sako, yra jau turbūt filosofinė nuostata, kad jeigu pašalinsi nors menkiausią elementą iš ko, iš kūrinio, jis jau ne, jis bus radikaliai absoliučiai kitoks kūrinys ir kitas žaidimas. Nebūtinai radikaliai. Nu, bet visiškai kitas žaidimas. Jeigu šnekant grina tokia turbūt filosofinė kalba, tai taip, nesileidžiant į sentimentus ar išlygas. Pavyzdys. Tai yra kitas taip, žaidimas. Yra du filmai. Ne, tas pats filmas. Vieną kartą žiūri normaliai, kitą kartą išjungęs garsą. Tai bus tas pats filmas ir tas pats to jo patirtis įžiūrint? Ne, tai bus kita patirtis, bet dabar yra klausimas, ką mes, ką mes apie, laikome filmu. Ką mes laikome filmu. Tai man filmas yra tas galutinis, kai viskas greik, susijungia, visi tie motyvai prieš tai buvę į tavo žaidėjo patirtį ir tu patiri tą kūrinį. Ir tai man yra žaidimas. Kolegos, mes neatradome nieko naujo. Prisiminkite senovės graikus, kurie iškėlė jau šią dilemą. Jie turėjo laivą. Tai papasakau laivų istoriją. Ir kas atsitiko laivui? Jis sugedo, paseno. Ir jie sugalvojo jį suremontuoti arba pataisyti. Ir jie pradėjo keisti laivo sudedamąsias dalis. Pakeitė vieną dalį, po to kitą dalį, po to suprato, kad reikia dar vieną dalį pakeisti. Ir taip pasibaigė, kad jie pakeitė absoliučiai visas laivo sudedamąsias dalis. Ir tada jiems kilo klausimas, ar tai tas pats laivas, ar jau naujas laivas. Tai man atrodo čia... Ir kaip beje prie jūs štriksit dėti nuorodas. Jūsų ginčio. Panaši diskusija vyksta dabar, vadinama, muzikos kūrinio ontologija. Irgi klausiant, ar kaip kūrėjas, pavyzdžiui, nu, Ksmauntas turi savo laužą šviesą, ir jis sudainuoja, tarkim, kitaip. Ir, pavyzdžiui, išmeta priedainį, sakyt, tai tas pats kūrinys ar ne? Ar iš viso gali taip daryti? Panašiai. Ir kas tada būna, jeigu pakeičia melodiją kitam atlikime? Tai yra ta pati daina ar jau kita? O, bet... Tai mano nuomonė, kad kita jau buvo, plius, kai yra kūrinys, kai kūrėjas pakeičia kas kita, negu kai tu žaidėjai, žaidi kitaip, ar ne? Norėjai tapskai. Bet jeigu galima... Aš pamiršau, ką norėjau pasakyti, bet į tavo pavyzdį su ontologija aš pasakysiu kaip koks kaimo bernas. O ką tai lemia ir ką... Tai tu iškėlė klausimą, ar tai tas pažaidimas ar ne, aš sakau, ne. Ne, aš mano kaldo mintis buvo ta, kad mes žaidimą vertinam kaip kažkokį vieną produktą, kurį sukūrė kažkokia kūrėjų komanda ir jisai turi savo viduje vat, tokias valstybės, už kurias mes galim žaisti, jo žaidžia pagal vat, šitas taisyklės, kurias mes galime keisti vat, šiais būdais. Ir tai yra visa tai yra žaidimas. Tu dabar sakai, kad žaidimas atsiranda tada, kai tu pradedi jį žaisti ir būtent tavo patirtis ir yra tai tas žaidimas. Jisai taip. Kitaip neegzistuoja atskirai nuo tavęs. Nu žiūrėk, kai ant stalo guri kortų kaladė ir durniaus taisyklės, tai nėra durniaus žaidimas. Kai žmonės ateina, paskaitos, kad pradedi žaisti, tai pasidaro durniaus žaidimas. Ne, tos taisyklės yra durniaus žaidimas. Tai tau žaidimas yra tiesiog taisyklės gurnišas ant stalo lapas, taisyklių su kortų krūvelė šalia? Lygiai taip pat kaip knyga yra... Knyga, kuri yra parašyta ir gulinti. A, man to žaidimas ir skiriasi. Turime, žaidimas tai yra, kai žmonės pasiema taisyklės, žino jas, pasiema kortas ir žaidžia. Ir tai yra žaidimas, kuris atsiranda tuo metu, kai jie žaidžia. Pagal tas taisyklės. Nu, tokiu būdu mes niekaip negalim objektyviai analizuoti ir vertinti bet kokio teksto. Bet šios rado vilkomės. Taip, taip, prie ko noriu privesti. Nes kiekvienas mūsų teisingai žaisti civilizaciją ir prie tai bus skirtingas žaidimas. Būtent, prie to aš noriu privesti. Ir mes dabar kalbam tu apie vieną žaidimą, aš apie taip, kitą. Dėl to aš noriu privesti prie... Irgi vienos, bet šiuo šitas epizodas bus labai daug išnašų. Priminti noriu, gal kas nežino, literatūros teorijai buvo ir priimti tokios išvados prieita. Yra žymiaus esė, pavyzdžiui, Rolando Barto, vadinasi autorius mirtis. Tas ir sakoma, žiūrėkit, anksčiau jūs pasindavot kūrinį kritikuodavus, kitų žiūrėt, yra autorius vienišas genijos literatūros, sėdintis, sudaręs kūrinį, kurį paskaitom, guli knyga, spintų ir sakom, čia yra kūrinys jo. Sako, bet viskas yra kitaip. Visos tos gijos tematinės. Autorius tik jas sudėlioja, plus yra kūriniai, tiesiog perkarto kitus kūrinius ir visas kūrinys atsiranda tik žmogus, kai jis skaito, tuo metu jam susideda jo patirties, dėl visų patirčių viskas susijungia į vieną. Tai būtent, tai ta visokia dalis, kad kūrinys yra tada, kai jau tuo metu, kai atsiranda, kai skaitomas, arba žiūrimas, pražaidžiamas, taip, tai aš šitos ir laikysiu pasisimu. Taip, bet mes tai,
prie objektyvios tiesos dilemos. O jie tūkstumą. Šį podcastą žodžiais taip mėtumės, kad nebėra mum jau kur stabdžių. Kaip kitaip, iš tikrųjų. Nu, arba prie objektyvumo ir subjektyvumo dilemos. Nes jis man sako, kad kūrinys yra objektyvus, jis buvo atliktas ir jis dabar jau egzistuoja. O Vainius teigia, kad jis egzistuoja tik tuo met, kai jam suteikiama individuali interpretacija. Gerai, bet tai kaip tai keičia tai, kai mes kalbam? Aš galiu, jeigu... Interpretacija, kurią mes bandom ginti ar paneigti. Man leisite pasinaudoti savo moderatoriaus teisę šios dienos ir sugražinti mus prie žaidimo aptarimo, civilizacijos būtent žaidimo, nes aš apskritai truputį išsigandau, kad mūsų klausytojai, ypač tie, kurie nežiūrės Errant Signal video, gali nesuprast, kur problemos šaknis. Trumpas ekskursas. Vainius ir Simas sutinka, kad civilizacija turi savo tam tikrus istorinius atitikimus arba neatitikimus, kalbant apie ką? Apie žymes istorinės asmenybės, vaizdavimą, tam rūmų, valstybės, tautų, kareivių. Graikija. Taip. Ar parakas yra labai svarbi technologija, ar netokia svarbi technologija? Jie sutinka abudu, kad tai yra jau kažkokia tam duota, kaip čia, skaitinė išraiška ir ji gali būti labiau teisinga arba mažiau klaidinga. Bet pagrindinis ginčas yra apie tai, ar pačios žaidimo taisyklės ir žaidimo mechanika turi kažkokį krūvį, kaip Vainius sako, ideologinį ar politinį. Jo, aš netgi nesiginčiu su Vainium, kad taisyklės gali turėti kažkokį prasme išeinančią už žaidimo ribų. Aš turiu omeny, kad ne visos taisyklės būtinai tą prasme turi. Nes yra kai kurie dalykai žaidimuose, kurie tiesiog yra geri arba blogi. Jie veikia arba neveikia. Jie yra smagus arba jie nėra smagus. Ir tai nėra kažkoks mano dalykas, kuris atsiranda, kai aš žaidžiu žaidimą. Tai yra dalykas, kuris tiesiog žaidimai yra taip kuriami, kaip ir knygos yra rašomos kažkokių laikantis kažkokių literatūros normų ir atėjusios iš daugybės metų literatūrinio to paveldo. Ar galima taip pasakyti, kad tu tiesiog teigi, kad kažkokios taisyklės yra objektyvios? Taip. Ir čia ir yra pagrindinė dilema, nes tu Vainiau teigi, kad jos nėra objektyvos ir jos visuomet bus subjektyvas. Nu ne, aš... Tas subjektyvumas mums yra svarbus. Svarbus objektyvas ir ne, bet aš tik sakau, kad jis nėra neutralios. Tai ir yra subjektyvas, turbūt. Ar, nes objektyvus koks yra? Toks, kuris... Ne, tai gali sakyti objektyviai geros taisyklės, pavyzdžiui, visada. Tai būtų... Bet geros pagal ką? Tai gali surasti... Tai smagios ir įdomus. Va, būtent smagios ir įdomus. Gali sakyti, visiems žmonėms tai bus smagu ir įdomu. Tai būtų objektyvus teiginys, visą kitą. Tik mano teiginys, tai gal gerai, jos objektyvos ir ne taip svarbu, turbūt, kad jos visada yra kažkokios. Tai grįžtant, sakau, netgi... Tai, o kokios galėtų būti taisyklės jokios tada? Tai va būtent, kad negali būti jokių. Visada yra kažkokios. Tai mes tiesiog kalbam apie nieką, kad niekas negali egzistuoti. Nesupratau. Nu, jeigu taisyklės visuomet bus kažkokios, no. Jos niekada nebus jokios. No. Tai mes su tuo visi sutinkam, man atrodo. Kad jos bus kažkokios. Taip, jos bus geros arba negeros. Bet tu sakėjai, kad taisyklės gali turėti, bet ne visada. Kartais būtų tiesiog taisyklės. Tu kažkaip taip ką tik sakėjai. Ne, jos sako, kad jos... Ir čia, ne, aš pasižymėjau mintį. Ir man atrodo, čia šiek tiek mūsų nesutarimo ir kyla. Kad Simas tarsi akcentavo, jog yra, sakė tą mintį, nu, aš tai vadinu dabar objektyvimis taisyklėmis. Bet man atrodo, tu Vainiau, arba gal net jūs abu savo ginčia, šiek tiek per daug krūvio dedate ant ideologijos ir politikos. Nes tu tarsi sakai, ir mum visiems stringa šiek tiek žodynas, kai mes bandome kalbėti apie taisyklės, tarsi norisi liežuvis verčiasi sakyti, kad jos arba yra, arba nėra ideologiškai ir politiškai angažuotos. Ir tu Vainiau teigi, kad jos yra politiškai ir ideologiškai angažuotos. Simas sako, kad ne, jos nebūtinai yra politiškai ir ideologiškai angažuotos. Nes tai Errant Signal bent jau video žinutė buvo. Ir aš manau, kad čia yra mūsų truputį problema ideologijos ir politikos traktavimo, nes mes jį statome ideologiją ir politiką pirmiau žmogaus. Kad ir kaip Vainiui nepatiko, ką mes kalbėjome prieš laidą, aš pasakyčiau, kad Simo argumentas tampa teisingas tuomet, jeigu mes pripažįstame, kad egzistuoja žmogaus prigimtis. Ir žmogui, kaip būtybei, gali
vienos taisyklės atrodyti tinkamos, geros ir objektyvios. Tai tinkamos, o... geros, tai yra vertinimas jau. Tai, tai, aš, ta... tai, tai aš tą ir sakau, kad no. yra prigimtis. Tai nėra neutralios. Tai nėra neutralios, bet jos nėra ideologiškos arba politiškos. Jos tiesiog yra tinkamos, geros arba suprantamos, arba kaip, kaip kitaip pasakyti, prigimtiškai suvokiamos, o kitos nėra. Bet tai nieko bendro neturi su politika ar ideologija ar kultūra. Aš būčiau sutinkęs kaip atiduoti jum ideologiją ir politiką kaip savokas vien dėl to, kad taisyklės nėra neutralios. Yra kažkokios. Gali būti geras, blogos, patikusios, nepatikusios. Jo, aš su to nesiginčiu. tai, mes tai pradėjome prieiti prie konsensuso pagaliau. Bet aš noriu pasakyti, vėl dar grįžtant prie, kad kiekvienas žaidimas jau pats savaime yra kažkoks. Nėra, dažnai kaip kalbama gerai. Aš prie ko čia, dažnai kaip kalbama apie technologiją, sakoma, žiūrėkit, technologija yra neutrali. Žmonės jį panaudoja vienaip ar kitaip. Tai mano mintis yra, kad technologija pati nėra neutrali. Pati jau technologija yra kažkokia. Nėra, paimsi tą patį pagalį, trenksi žmogų ir ten išgelbsi skęstantis, kaip visi mėgsta sakyti. Arba atominė energetika, galim tam panaudoti. Mano mintis yra, kad jinai jau iš vidaus yra kažkokia. Tai žaidimas irgi jau pats kaip žaidimas iš vidaus yra kažkoks. Ir galima ten tų prasmių manyti rasti. Taip, o aš tiesiog sakau, kad kažkoks, tai jis visų pirma yra žmogiškas. O anstatas jau yra politika, ideologija, man visa kita. Kodėl, man įdomus momentas, kodėl mes kalbam būtent apie civilization šiandien. Ir kodėl tas video yra būtent apie civilizationą šiandien? Apie tas errand signal video. Tai mes, yra daugybė tokių žaidimų, apie kuriuos mes galėtume... Aš sakyčiau apie kiekvieną. Jo, gerai, apie kiekvieną. Nu, ne visi turbūt yra verti, kad mes apie juos šnekėtume. Bet kiekvieną galima būtų, taip pat jo, jo, apie kiekvieną taip. Galima būtų, bet kodėl civilizationas patenka į tokią... į tokią... kryškelė galbūt, ar į tokį dėmesio centrą. Kol tu trauk, kad jisai vienintelis... Ne, nu... Nes jam skiriam laidą, todėl... Jo, mes jam skiriam laidą, kažkas jam skiria video, taip. Kažkas daugybė žmonių jie žaidžia, daugybė taip. Žmonių apie jos rašo review ir tekstus ir atsiliepimus. O kas tu matėjus ir taip toliau. Tai tas žaidimas, to žaidimo vertinimas neišvengiamai yra kaip kažkoks... politikos vertinimas. Nes pats žaidimas yra apie istoriją, yra apie valstybės, yra apie karus, geopolitiką ir taip toliau. Tai man atrodo, kad kartais bandant ieškoti tų vat žinučių, kaip tas žaidimas apie politiką, kokią jis turi politinę žinutę, kartais galbūt yra nuklystama ir pradedame painioti dalykai, kurie irgi turi savo kažkokią žinutę, savo kažkokį vertinimą, kai mes dabar sakėm, jo, taisyklės nebūna jokios, jos būna ten geros, blogos, patinka, nepatinka. Bet mes pradedami, pamatydami, kad civilizationas yra apie politiką, yra apie istoriją, mes bandom kiekvieno jo daly surasti tą politiką, surasti tą ideologiją ir istoriją. Noriu, aš, kaip sakas, sutikšiu tai ir papraštrausiu. Sutinku, kad taip civilizationas nieko išskirtinis, bet sakyčiau, mano pirmiesinys, kad politiką galima rasti visur, gal jau atidavau tą teiginį, sakyčiau, apie pokerį galima taip pat kalbėti ir politiką rasti. Taip, civilization nėra kažkoks skirtinis, ne pirmas žaidimas turi taisyklės. Ir tai, kad jis turi va iš išorės tą pavadinimą civilizationą, civilizaciją ir tą mes kabinamės, tai jo, mano nuomonė, aišku, apie kiekvieną žaidimą galima taip pat kalbėti lygiai. Išsipsyti galima. Va čia labai gera vieta, jeigu tą noriu, tai... šiek tiek pereiti prie mano antro punkto, kurį irgi mini errand signalas, kuris rodo geresnius pavyzdžius. Kaip Simsus arba Crusader Kings ir dar beje jis mini Wolfensteiną irgi kaip lyg pavyzdį, kokios autoritarinės ar totalitarinės yra valstybės civilizationė, tai vat štai analogas kitam žaidime, čia yra Wolfenstein, tie visi mistiniai nacijai ir panašus dalykai. Tu sakai, kad tai yra visai adekvatus palyginimai, kad tokius žaidimus galima sumesti į vieną katilą ir žiūrėti juos. Tai aš sakau, apie pokerio galima kalbėti, pokerio politinius motyvus. Jo. Dėl to galima sumesti visus žaidimus. Taip. Kodėl man šitas mąstymo kryptis galbūt kliūna šiek tiek? Ne visi, bent jau iš... iš tos pusės, iš kurėjo pusės, žiūrint, kaip žmonės kūrė tos žaidimus, ne visi sprendimai žaidimuose yra lygiaverčiai. Ta prasme, pavyzdžiui, jeigu kalbant apie kokius nors, nežinau, kaip visada gautų pavyzdys GTA būna, arba Rockstar'o visokie žaidimai, kurie
galbūt va tokioje diskusijoje apie politiką, socialinius dalykus žaidimuose yra labai dažnai minimi, nes jie yra ale kontroversiški ir tokie edgy šiek tiek, nors aš nežinau, ar taip yra. Bet tuose žaidimuose dažnai vat parodoma, kaip yra vaizduojama, pavyzdžiui, moteris kokiam nors Red Dead Redemption. Yra visiškai bejėgė, visiškai neturinti jokio agency angliškai, jokio veiksnumo. Žodžiu, blogas moteris vaizdavimas. Ir tie pavyzdžiai, kurie yra įvardyjami, yra tai, ką žaidimo kūrėjai galėjo išimti arba palikti žaidime. Tai jie galėjo iš viso to nedėti, jie galėjo visai nedaryti kažkokios vargšės moteriškės pakeliai, kurią ten kažkas labai puola ir vargšelį bėga ir tu ją turi išgelbėti. Tai galėjo būti visiškai kita situacija ir žaidimas iš esmės nebūtų pakitęs. Tu darytum tuos pačius dalykus žaidime. Tu eitum, šaudytum. Arba, pavyzdžiui, Call of Duty. Call of Duty yra pilnas prikištas tokios psichoterapinės sesijos apie Amerikos užsienio politiką. Ten gali pamatyti visus blogiukus, kurie Amerikoje yra einami blogiukai tuo metu. Ten arabai kokie nors, arba rusai kartais vat išlenda, arba dar kažkas. Bet iš esmės žaidimas nieko nepasikeičia nuo tai, ką tu darai žaidime, mechaniškai darai. Tu eini, šaudai, mėtai granatas, taip toliau. Tai nieko nepasikeičia nuo to, kas yra tas blogiukas. Ar tai yra arabas kažkoks, ar tai yra rusas, ar tai yra tavo draugas amerikietis ir taip toliau. Tai žaidimas išlieka toks pat. Tuo tarpu kituose žaidimuose, tai kaip tu suformuluoji žaidimo taisyklės, tai kaip, kokias tu, ar tu valdai vieną valstybę, ar tu valdai kažkokią valstybę, kuri virsta kitą valstybę, po to vėl dar į kažkokį kitą politinį darinį persieina. Tai yra žaidimo dalys, kurias jeigu tu norėtum keisti, kad jos bylotų kažką kitą, tai būtų visai kitoks žaidimas. Jisai būtų ne apie tą patį, jisai būtų nebe toks pat. Tu darytum visai kitokius dalykus žaidime. Ir man atrodo, čia yra svarbus skirtumas, kai tu bandai mesti visus žaidimus į vieną katilą. Kodėl Civilizationas negali būti tokie kaip Simsai? Nes tai yra skirtingi dalykai, tai yra skirtingi žaidimai, kurie siekia skirtingų tikslų ir yra sąmoningai sukurti skirtingi, o ne tu negali išimti pergalės mechanizmo ir sakyti, šitam žaidime jo nėra, tai kodėl jo čia nėra? Nes tai nėra toks dalykas, kur tu kaip Call of Duty pakeiti blogiuko vardą. Tai yra pats struktūrinis žaidimo dalykas. Ar Vainiau nori sureaguoti, ar paliksi šiek tiek laiko man? Skirsi šiuo metu? Minutę. Tai aš minutę. Sustinku. Gerai, turiu minutę. Sustinku, kad yra žaidimai, kur labiau susitė savo mechaniką, turinio atžiūrių, kiti tiesiog keičias tik tai vos ne spraitai keli ir galima apkeist. Visko sustinku. Ir paskui, kurie kartais samoningai priima sprendimus, kurie derinti su viena pusė žaidimo kita. Irgi sustinku. Tik sakau, jeigu vertinam dar vienu lygmeniu žemiau, žaidimo apskritai kaip tarp medijos kažko, tai galima sujungti. Taip, jeigu norime aukščiau, galima skirsti, nes jiem labiau su tematika, su jų mechanika susijus, kitiem ne. Tai turime, nematau prieštaravimo, ką tu sakai ir ką aš sakau. Taip, tam lygmenyje, kur sakai, aišku, yra skirtumai, bet dar gilesnė galima su skirtumės. Aš ne tau Prudu, galbūt prieštarauju, aš galbūt prieštarauju video, kuris ima kitus žaidimus kaip pavyzdžius, lyg tai parodydamas, kad kūrėjų kažkoks sprendimas buvo labai tyčinis ir apgalvotas. Ne, tai buvo tai, dėl to... Tai vėlgi, tai netgi, tai kaip sakiau, kūrinys gali būti visiškai atsitiktinis, netyčinis ir be jokių intencijų, bet galutinis kūrinys turi tą žinią tokią, kokia jinai yra, kurią nagrinėjom. Net intencijos šitų gal jeigu net nepasiteisino ir prašovė pro šalį, nelabai mums svarbu. Svarbu galutinį žinutį žaidimo, kurią gaunam žaidami. Tas, tą interpretuojam, o ne... Tai sakau, niekas čia nėra kaltinamas, kurie jau šoks ar dar kažkas. Nežinau, aš žinau, kad tu remiesi protingom knygom ir protingą esė apie autoriaus mirtį, kurios, su kuria aš nesu taip naudugnės susipažinęs kaip tu, bet man tas pasakymas, vėlgi, Jurgis pradės kalbėti apie objektyvę tiesą, tai gal mes tyliai tarpusavį, kad jisai negirdėtų. Man atrodo, tas visiškas nurašymas to, ką turėjo omeny kūrėjas, ką kūrėjas pats sako apie savo žaidimą, kokios buvo priežastys, kodėl buvo priimtas tas sprendimas, visiškai to išbraukimas veda į tokią aklavietę, kai tu gali pradėti analizuoti dalykus, kurių tiesiog
neverta analizuoti, nes jie yra tokie, kokie yra. Nu, pavyzdžiui, kodėl, kvailai pasakysiu, bet pasakysiu, kodėl mašinos ratas yra apskritas? Čia yra kažkokia kūrėjo intencija, kažkokia vizija. Ne, tai yra fizikos dėsnis, nes toks ratas gerai važiuoja. Mes negalim analizuoti jo kažkokios formos, lyg tai kažką sakytų. Mes galim analizuoti mašinos dizainą, bet tam tikra to dizaino dalis yra neliečiama. Pavyzdžiui, visai įdomiai, man nesuėjant. Sakai, kūrėjai intencijas kartai kažkas turėjo, pavyzdžiui, mašinos dizaino rato, tai visiškai neatspindi. Tai aš tą ir sakau. Tai mašinos rato dizainas galutinis rezultatas visko. Tai, ką jie norėjo bandyti, gal jam pavyko, ne, ką fizinės galimybės leido ir tai, ką turim galiausiai, ir tada galim kalbėti apie ratą, kaip nežinau, kojos pratesimą ir pradeda judėti, mums sakyti. Tai tas mums įdomu. Galutinė žinutė viso to proceso. Taip, su juo, ar čia kurio indėlio nuvertinimas ar ne, nemanau, turmį. Bet nematau problemos ir kitam. Vainius sakytų, kad rato sukūrimas jau yra kažkoks. Nes jau buvo siekiama važiuojančio rato, o ne nevažiuojančio rato. Supranti? Tai jis jau yra, turi krūvį, pats ratas, apvalusis. Bet... Norėjau įsiterpti. Taip, jo, grįžtant gal, prie... Gal tu ne tik įsiterp, gal tu... Užbaik. Apibendrinamai žodį, tark Jurgį. Šiaip čia buvo tas... Ai, nu gerai, čia labai tiks apibendrinamajam žodžiui mano dabar išsakyta mintis. Apie žaidimų, tai, kad Errant Signal nesiskaito turbūt su žaidimo mechanika ir apskritai tokiais būtiniais ir niekingais dalykais, kaip lėšos, resursai, finansai ar ribotumas mechanikos, tai čia akivaizdu, bet jo ir intencija ne ta. Tiesiog, kai mes šiek tiek anksčiau dar mėginome apsibrėžti ir beveik apsibrėžėme, o gal net ir apsibrėžėme, jeigu jūs su to sutiksite, kad yra kažkas skirtingo tarp ideologijos ir politikos ir tarp to, kas yra žaidimo taisyklė, tinkama arba netinkama. Tai tokiame kontekste Errant Signalo filmuką iš vis galima vertinti ne kaip žaidimo apžvalgą ar dekonstrukciją, bet kaip tam tikros vakarų politinės krypties dekonstrukciją arba kritiką. Iš esmės, ką aš noriu pasakyti, tas filmukas nebuvo apie civilizaciją. Mm. Jis buvo apie vakarų politiką. Nes jis neskyrė pagrindinio dėmesio žaidimo taisyklių analizei, apžvalgai, kritikai ar kažkam. Pagrindinį dėmesį jis skyrė tam tikriom politiniam idėjom arba reprezentacijom. Mhm. Ir kokios jos yra arba nėra. Ir rodymui, kad štai, jie tai rodė ir tai yra politiška, ir tai yra ideologiška. Ar jūs visi suprantat, kad tai yra politiška ir kad tai yra ideologiška? Įdomiausia, kad... kalbant apie kurie intencijas, kad pats Sidmėjus pripažįsta. Taip, bet Errant Signal tarsi beda pirštų į tai ir dar kartą tai akcentuoja. Štai, visa tai yra politiška ir ideologiška, o ne beda pirštų, kad štai tai yra žaidimas ir jis yra geras, blogas, tinkamas, netinkamas, veikiantis taip, ne kitaip ar panašiai. Tai... Kitaip tariant, ką aš noriu pasakyti, šį video ir filmuką reikia žiūrėti ne žaidimų fanams, bet politologams ir daryti savas išvadas. Geriausiu atveju politologams, žaidimų fanams. Čia idealus išvadas. Tikėkime tokių irgi yra. Tikėkime yra. Tai ką, gerai. Nežinau, ar labai pavyko padaryti išvadas mums sėdint čia ir jums sėdint su ausinėm. Ir turiu neto tikėjotės iš pavadinimo paskaitę. Jo. Apie podcastą. Reiks su aprašymą tokį parašyti, kad nusiteiktų žmonės jau, apie ką čia bus kalbama. Jo, jo, bet kokiu atveju žaiskit toliau Civilization. Nes tikrai verta. Įdomu. Net jeigu yra visiškai vakarietiško, centristiškas, kapitalistinis, nacionalistinis žaidimas, vis tiek verta. Arba net jeigu yra per mažai vakarietiškas, nacionalistinis ir centristinis žaidimas, irgi visai įdomus. Jo, jo. Atveju. Sveikinam su gimtadieniu, bučkiai, mylim, ate. Viso gero. Iki.